Gyventojai ir svečiai, kaip gera būtų Ukmergėj, kaip gera būtų su jumis šiandien prie šio nepriklausomybės instituto paminklo. Prieš 26 metus mūsų sutelkė laisvės dvasia. Laisvės dvasia, kuri niekad nebuvo palikusi mūsų lietuvių. Atkurta Lietuva. Paminklo pamatuose įmūrytoje kapsulėje yra įdėtas raštas žodžiais. Šį paminklą statome kaip liudininką mūsų ainiams, kuris rodys, kaip mes branginame laisvę. Kokia gyva tavo gamta, kokia švelni tavo galva, kokia darbštus tavo žmonės, kokia šviesios tavo svajonės. Pamilau nuo mažens savo gimtą šalį ir kitos tokios brangios niekur būti negali. Tu tokia maža mažytė brangi mūsų lietuvėlė, tarp kitų tu lyg lašelis mažas jūroje esi. Tu tokia maža mažytė brangi mūsų lietuvėlė, būk gyva per amžių amžius ir vienybėje stipri. Nors ir trypi dažnai tave priešai piktieji, tu iš skausmo verkiai, bet viskant reikentėjai. Tu tokia maža mažytė brangi mūsų lietuvėlė, tarp kitų tu lyg lašelis mažas jūroje esi. Tu tokia maža mažytė brangi mūsų lietuvėlė, būk gyva per amžių amžius ir vienybėje stipri. Let's go.
tokia maža ir tokia didi.